Esu Edvardas Kubilius, LRT radijoje dirbu žinių ir laidų vedėjų ir taip padėstau Vilniaus universiteto komunikacijos fakultete. Dirbu su studentais, kuriems tiesiog aiškinu, kas yra radijas ir jiems padedu įgauti pagrindinės žinias, kurių reikia norint dirbti radijoje. Taip, esminė tendencija yra ta, kad šiandien žurnalistas turi mokėti dirbti greitai ir ne tik radijui, bet ir televizijai ir spaudai, jeigu reikia. Ką aš labai norėčiau pabrėžti apie žurnalistikos bakalauro studijų programą ir ką jį tikrai duoda labai labai aiškiai, tai supratimą, kas yra žurnalistika. Šiandien vėl, kai tu gauni savo auditorijoje jauną žmogų. Labai dažnai jis nelabai supranta, kas yra ta žurnalistika, nesupranta jos esmės ir apskritai nelabai žino, ką nori veikti gyvenime, kadangi tiek yra visko daug 21 amžiui. Veikti tos galimybės yra plačios, kad jie čia įstoja ir galbūt kartais net sutrinka ir pradeda svarstyti, jiems patinka ar ne. Tai mano darbas kaip dėstytojo, prieš pradedant jau gilintis į specifiką, yra juos motivuoti, jiems paaiškinti, kur jie atėjo, kad žurnalisto darbas yra be galo svarbus, kad žurnalisto darbas yra ginti viešą interesą, kad tai daryti yra sunku, bet smagu, ypač tada, kai tu pasieki kokį nors rezultatą. Iškeli problemą ir po tavo kelių publikacijų ar po tavo kelių laidų ta problema, kurios galbūt niekas neišsprendė dešimtmečius, jau labai aiškiai ir realiai pajuda iš mirties taško. Aš jiems pasakau tokių pavyzdžių ir pasakau, kad jeigu jūs norite daryti savo darbą profesionaliai ir taip pat šią šalį, Lietuvą, stumti į priekį, jūs turite visas galimybes. Jūs tiesiog čia pastudijuokit, pasimokykit ir po to eikite dirbti ir viskas bus gerai.